Ale žinėjom. Po vietinius kaimelius dabar išvažiavom iš... Važiavom prie pilies kažkokios. Viešbutis yra įrengtas. Čia yra pilis. Leista. Gražiai atrodo, čia galima būtų atsiremontuoti. Didelė pilis, bet viskas uždaryta. Grotos dvigubos. Paukščių lizdų sukasi, skylėse, pilėse, pastogėse. Pažiūrėkit, koks grožis. Vien vynogynai. Ten toliau dar kažkokia kitokia pilis yra. Bažnyčia. Važinėjom toliau ir dalinamės vaizdais Italijos Tuskanijos regionų. Čia atvažiavom iš Sant Donato miestelį. Vau, kokios kėdės. Šulinys, bet uždarytas. Šiaip aplomai niekas neveikia. Viskas uždaryta.
Dar priminsiu kartą, San Donato miestelis. Labai toks akmeninis, senovinis. Nu, miestelio architektūra tai fantastinė. Čia daug gatvelių yra, o ten dar viena gatvelė yra. Ne. Mes ten iš mūsų... Mes apie ką nu, tai ten toj buvo. Nu, bet šitoj va nebuvom, ne. Taigi mes iš jos atėjom, ne? Ai, nu, tai... Ai, jo, nu, tai toj tai buvo. Ai. Buvom, kad čia jau buvo. Kaip man čia sakė, tarpą tarp namų, kad su kaimynu gali susisiekti. Pas mus toje tai bus ir mes gardens. Padarysim Italiją. Čia va, kažkas arba išvirdęs yra kampas, ar kažkas tai pastatė tiesiai. Gulšiukų nebuvo, tai negalėjo matyti. Matyti gulšiukų nebuvo. Tada viškai kampas gavosi netiesus. Bet čia matyti, tas namas išsikveipęs yra greičiausiai. Visas išsibangavęs. Aikštė, kur pirmai mes ėjom. Pulinys. Pulinio. Čia, kad tai kvavo, matytųsi visas šitas namelis.
Nu, o paliekamės miestelį. Kai vadinasi, pamiršau gal? Turiu pamiršau. Švento Donato, Saint Donato. Saint Donato. Miestelį paliekam. Gražus miestelis, nedidelis, mažas labai, bet toks labai senovinis. Važiuosim toliau.